Treneri, sveikinimai su pergale, pratysit ir nepralaimėtų rungtynių jau seriją. Na ir atvyko pas jūs šiandien outsideriai, vieni iš outsiderių, bet tie, kurie pastarasis dvies rungtynės 3-0 varžovus triuškindavo, galima sakyti. Tai kokių rungtynių tikėjotės ir kaip pavyko įgyvendinti savo planus? Ačiū, sveikinimus su pirma. O tikėjimus sunkia rungtynė, be jokios abejonės. Jie buvo geros bangos. Mes turėjom vieną dieną mažesnę pauzę. Ne, nes mes jau žaidėm po tų į trečią dieną, tai nepaprastai sudėtinga yra tas maratonas. Nežinau, kam jis reikalingas, bet nu, labai yra sudėtingas, ypatingai. Gal, nu, aišku, mūsų situacija sunki, gal ir kitų komandų nelengva, nes mes irgi neturim daug žaidėjų. Taip kad džiaugiamės tuo, kad pavyko iškovoti pergalę, šiandien turbūt tas svarbiausia. Tad jie yra trys taškai, renkant po tris taškus, kad pirmenybėse yra tiek daug lygiųjų, tai tris taškus paėmus visada jaučiasi jau kažkoks postumis pirmin turnyrio lentelė. Tai. Pirmojo kėlinio pabaiga, taip sėkmingai susikloštysi, galbūt ir nusipelnėt to įvarčio, bet pats įvartis gan netikėtas, krito po tokio stipraus galingo, bet tokio smūgio iš galbūt neįvartinės visai situacijos, nors Benedičius gali atlikti tokius galingus šūvius. Ir po to raudona kortelė netrukus sekė, kiek tai pakeitė rungtynių eigą ir apie tą įvartinį epizodą gal. Tai Benedičius turi užduotį smūgiot iš toli, kai tik yra tam palanki situacija, o toliau jau varžovų vartininko reikalas, kaip susitvarkyti su to kamuoliu, jam nepavyko šį kartą. Bet tai, kad tai būtų netikėta, sakykime, smūgiot Žanui iš tokio atstumo, tai tikrai taip nėra. Įvartinė kortelė, ta raudona kortelė, aišku, keitė situaciją iš esmės. Nes ir šiaip matęs, kad varžovai ne pačiuose geriausiose kondicijose, fizinėse, taip kad po raudonos kortelės jau tokios gal daugiau atsitiktinumo. Galbūt jie tikėjosi ir nepasidavė, aišku, iki antrą įvarčio. Kovoja turbūt iki galo, ne tik iki antrą įvarčio. Bet manau jau, kad mes ypatingai tą įmušus antrą įvartį, jau klausimų nebekilo, kas laimė iš tos rungtynės. Nes tu progo ir be to antrą įvarčio dar buvo gana daug. Rungtynių pertrauką vyrai neprisiminė. Prieš tai buvusių rungtynių Transinvesto aikštėje, kai 2-0 laimėjo pirmą kėlinį, kontroliavo visiškai rungtynių eigą ir po to antram kėlinį viskas aukštinkuojam, tada apsivertė. Galbūt taip tiesiogiai nebuvo priminta, tik tai tiek, kad išėjom į rungtynės, į antrą kėlinį. Lyg tai būtų rezultatas 0-0 ir būtinai reikia įmušti dar vieną įvartį. Tai čia man tokie skaudus priminimai, nežinau, ar labai padėtų. Na ir vėl sulaukėt tarsi šiokio tokio papildymo ant solelio, kai Jodė grįžo, dar keli vaikinai, bet vis tiek dar labai labai daug neturit savo žaidėjų, pagrindinių žaidėjų, kada galim sulaukti, kiek žinau, Šilkaitis tikrai ilgam turbūt, kaip su Černychu situacija. Manau, kad Černychas artimiausiu metu bus pasiruošęs gal žaisti ne visas rungtynės, bet tikrai, kad jau jį pamatysim aikštelį, nes didžiulį norą treniruojasi. Treniruotėsi galima sakyti, kad yra pavyzdys jaunesniems žaidėjams, jį reiktų lygiuotis tokio profesionalumo prasme. Taip, kad jau Fedoras jau pats veržiasi aikštelį. Taip, kad manau, artimiausiu laiku jis bus, kiek jis bus pasiruošęs žaisti. Minučių sunku pasakyti, bet kad bus pasiruošęs tikrai kažkiek. Na ir ką, ir laukia dar vienos sunkios rungtynės su Šiauliais ir tas birželio maratonas prisideda, turbūt tas nuovargis kaupiasi, žaidėjų rotacija labai ribota, kas laukia su Šiauliais? Kaip ir visur turbūt reikės važiuoti pergalės. Šiauliai namuose tikrai neprasta komanda, jų galbūt atviršiai, galbūt daugiau žaidėjai grįžta po traumų negu pas mus artimiausiu metu, tai turbūt niekas ir negrįš. Jau bent jau iki šitos pauzės, iki rungtynės su Žalgiriu, tai mes tikrai nieko nepamatysim, nebent atsirastų koks naujas žaidėjas, kurį galim kviestis, nes atsidaręs transferų langas. Tai tik čia tokia viltis, kitokios nėra. Bet tai labai daug komandų rotuojasi mažai, nes turbūt visur tas pats, nes kaip mūsų sudėti galima nesunkiai nuspėti, taip ir mes šiandien 100% nuspėjom Transilvestą sudėti, nes tiesiog nėra iš ko nepildytis, nei rotuotis.